Kino centrui Garsas pradėjus filmus rodyti skaitmeniniu formatu, sandėlyje liko daugybė kino juostų. Kad senus filmus menančių relikvijų nereikėtų tiesiog išmesti, garso darbuotojai ir savanoriai sumanė siekti rekordo. Iš 300 km kino juostos bus pastatytas labirintas. Tam, kad panevėžiečius dar kartą galėtume nudžiuginti kino juostomis, kurių iš tikrųjų turime visai nemažai dar užsilikusių, taigi sugalvojame įprasminti tas juostas, atsisveikinimą su tom juostom, panaudoti jas dar kartą ir pastatyti didžiausią statinį iš kino juostos, kokį tik yra, kada žmonės sugalvoja. Nors kino centras turi net kelias dešimtis veiklių savanorių, organizatorių teigimu, jų pajėgų per 2 dienas pasiekti tokį rekordą nepakaks, tad prisidėti kviečiami visi. Viniosim tas juostas ir statysim labirintą 2 dienas, tai pradėsim kovo 25, šeštadienį nuo 12, nuo pietų ir dirbsime iki pat vakaro, iki 7, taip pat stengsimės pratesti tą darbą ir sekmadienį nuo 11 ir baigsim šiek tiek anksčiau, o kviečiami yra visi, kaip matome, už nugaros dirba šaunus būrys savanorių, kurie padeda, organizuoja, matuoja, klijuoja tas juostas, o taip pat yra kviečiami tikrai visi panevėžiečiai, nes kiekviena ranka bus reikalinga ir tikrai padės, tai vis tik tai rekordas ir toks statinys reikalauja didelių resursų, taip kad tikrai kviečiame visus panevėžiečius. Ne tik ateiti pastebėti, kaip gimsta panevėžį garsinantis rekordas, bet ir savo ranką prie to prisidėti. Į kino centrą ruošti juostų rekordui savanoriai renkasi jau kelias savaitės, tačiau visi jie vieningai pripažįsta, jog rengiant rekordinį labirintą reikės kur kas daugiau žmonių pagalbos. Dabar planuojam surinkti kuo daugiau žmonių, kad kuo greičiau ir kokybiškesnis būtų tas labirintas. Sieksim Gineso rekordo, tai tikriausiai bus labai įdomu vien tas žodis Gineso rekordo, tai visiam labai suteikia, nežinau, paskatos eiti ir vykdyti kažką ir išgarsinti savo miestą mažutį Panevėžį. Tai tikrai manau, kad tai bus įdomu visam jaunimui ir seniems žmonėms. Didžiausio statinio iš kino juostos rekordas yra tarptautinio festivalio Europos kinas diena ir naktį startas. Festivalis prasidės kovo 31-ąją. Organizatoriai teigia, jog simboliškai kino juostų labirintas atspindės vingiuotą ir nenuspėjamą filmų siužetą.